kuriasi, važiuoja, daugiau nieko pažadėti pardavėjas negali. Palauk, palauk, Civicas su daug kilovatų, čia kažkas gali būti kažkur pakasta. Ar tu neturi, Karoli, tokios slaptos svajonės atsisėsti visureigį ir važiuoti ten, kur veda ne kelias, bet kompasas? Ne. Sveiki visi Autopliuso fanai, su jumis ir vėl laida Vieni Pliusai. Ir sveikinamės, aš Matas iš Autopliuso ir... Sveiki, aš Karolis Birgilas. Legendinis pasisveikinimas. Nespėjom praeitoj laidoj aptarti visko, ką norėjom aptarti, tai iš tikrųjų pasilikom nemažai visokių razinkų, bet gal prie tų tokių, na, konkretesnių paieškų mes sugrįšime. Aha. Pradedam nuo šiaip truputį įdomesnių dalykų, kuriuos radome Autopliuse. Tu buvai prastaręs, kad kažką radai man. Aš radau tau, Karoli. Teisingai pasakysiu, kad tu esi laisvai samdomas darbuotojas. Taip. Freelanceris. Taip. Aš radau tau tobulą automobilį ir tuoj pat tau jį parodysiu. Tai yra Peugeot Boxer. Tu esi laisvai samdomas darbuotojas ir Taip. Tau tikrai reikia mašinos, Taip. Su kuria tu galėtum nuvažiuoti ir dirbti iš bet kurios vietos Lietuvoje. Aha. Tai šitas Peugeot Boxeris, dabar sulaikyk truputį kvepavimą, aš nežinau, ar tau patinka, na, garliavos spalva, bet... Spalva išskirtinė, tikrai. Spalva tikrai išskirtinė, bet palauk, tu pamatysi saloną. Tu iškart sakysi taip. Aha, jau matau interneto kažkokį anteną ant viršaus. Taip. Čia, vat, kabina tai tokia, nu, tiesiog nuvairavimui, bet visas įdomumas persikelia, kada mes pereinam į automobilio galą, o čia yra ofisas. Yes. Netgi galima gal dvi aukštą lovą kokią pasidaryti ir mėgoti, ir keliauti, ir dirbti. Aš manau, bet tu pažiūrėk, čia toks, nu, pasistatai, kur nors gamtoj savo gražiai ir turi čia vaizdą per langą. Gali klientus priimti, va, taip. Prašau, prisėskite, pasikalbėkime, ko jums reikėtų, labai geras. Ar šitas automobilis turi tris taip? Turi. Karolis išsirinko naują automobilį. Tik tai labai brangiai kainuoja, įdomu, kiek galėčiau metų ofisą nuomotis Vilniuje už 8000. Priklauso kuriai vietai. Kitas įdomus automobilis, kurį aš radau, yra Nissan Laurel. 84 metų. Toks tikrai retas automobilis ir kas man patinka, kaip ir su visom senom mašinom, tai yra, na, ne tik tos dėžinės proporcijos su kirviu darytas dizainas, bet labai patinka salonas, aš tuo įjungsiu. Beje, pasižiūrėk, ratų gaubtai kokie, su tokiais specialiais ženkliukais. Man patinka, kad Japonai turėjo ant visokių labai retų Toyota ir Nissanų, turėjo kiekvieną modelį skirtą ženkliuką. Mm-hmm. Tai čia yra saloniukas. 2.8 dizelis. Wow, atmosferinis dizelis. Nu, toks tikrai, tikrai įdomus daiktas. 8000 eurų šiaip yra nemažai pinigų, bet aš manau, kaip už išskirtinę mašiną, kurių Lietuvoje yra tikrai labai mažai, gal ir visai verta. Nuo 0 iki 100 kažkada. Taip, taip. Su klaustuku. Aha. Nuo 0 iki 100 yra klaustukas. Man labai patinka, kad pardavėjas extra mile nuėjo ir šiek tiek pajuodino padangas, tai iš karto vaizdą pakeičia. Bet šita mašina istorijoje yra turėjus ir išskirtinius kosmodisko ratus. Žinai šiaip, kas yra kosmodiskas? Taip, bet, kur jeigu nugaras skauda. Jo, bet jie sugalvojo ir pavadinimą ratams. Štai, čia yra kosmodiskai. Taip, žinau, šitas ratus. Tai kaip aš truputį žinau žmogų, kuris šitą automobilį parduoda ir galiu pasakyti, kad jie su šita mašina, su sužeminta ir su draugų kompanija važiavo į Škotiją. Ir nuvažiavo, pasivažinėjo viskas. Jeigu gera draugų kompanija... Pažiūrėk, kokios nuotraukos. Wow. Atrodo kaip Japonijoje. Atrodo kaip Japonijoje, koks numeriais. Drug dealeris. Aha. Atvažiavo. Nesu narkotikų pirkęs Japonijoje, tiesa. Mes, man atrodo, praeitą kartą nesuspėjom pakalbėti, Karolį, apie automobilius skirtus driftui. Taip. Tai... Žmonės klausia, mačiau, tu prisirašiai daug gerų. Aš tokios, na, pažengusiems technikos radau tikrai ir Autopliuse. O aš tai parinkau automobilius tokiems drifteriams, kurie galbūt dar neturi įgūdžių, bet nori atrodyti išskirtiniai. Tai bent jau aš ką atkreipiu visada drifto trasose į kokius automobilius. Pirmas Opel Omega, 600 eurų ir 50. Ir štai, kėbulas prastas, tikrai. Aš atsimenu laikus, kada Lietuvoje, atrodo, Timas Simniška važiavo su Omega, jeigu neklystu. Aha. Ir ten buvo senatoriaus variklis įrimšė, ir ten 4 litrai, 6 litrai, nu tokie...
neįtikėtinas buvo laikas, nes žiauriai buvo įdomi technika drifte. Dabar pasižiūri BMW arba Nissan, žinai, o buvo ir Opel, ir Mercedes, nu visko buvo. Taip, tai nežinau, kiek iš 106 kW ten užvelt pavyks, bet manau, lietuviški numeriai, tie taip. Senieji, tai labai tikrai gerai atrodytų. Labai nedaug trūksta iki 666. Tai drifto trasui galima persibražyti, nieks nesupyks, tai žodžiu, net jeigu ir staiga apsigalvosimėte ir nebebūsit drifteriu, tai visai neblogas daily karas, manau, už 605 eurų. Ir techninė apžiūra. Čia svarbiausias labai dalykas, labai. Renkantis tokį automobilį, yra techninės apžiūros galiojimas. Jeigu galiojo 2 metam, mašinos vertės, kairokit į viršų. Jo, ir galit, kaip sakant, savo eigą atvažiuoti į drifto trasą. Kitas, kas man gražiausias, yra pats automobilis iš visų drifto trasoje, tai yra Ford Sierra. 8,8 kW. Nežinau, kiek velia, bet gal galima kažkokį svapą pasidaryti. Ir čia irgi net, jeigu sugalvotum nebedriftint, pasižiūrėk, koksai šviesus salonas. Man labai patinka to laikmečio salono. Jie tokie įdomus, ta prasme, kažkas kitokio. Nėra tu visų, žinai, tą skrynų. Labai viskas paprasta. Taip. Ir čia net filtrą tokį va parinko kaip muilinės, kad kažkokį... Kaip su polaroidiniu fotiku. Jo, kad vaibą perteiktų labiau. Tai žodžiu. Labai atrodo geras, tada, jeigu dar daugiau norisi išskirtinumo, SLK už 1500. Manau, turėtų geras kažkoks čia gautis drifto automobilis, dar jį, pavyzdžiui, kokią salotinę spalvą perdažyti ar kažkaip ir turėtų būti įdomu, jisai čia su kažkokiais defektais, aš pamenu, yra, kuris įvažiuoja, daugiau nieko pažadėti pardavėjas negali. Tai visokių pašalinių garsų yra, bet vis tiek jūs tą mašiną drakoninsit ir ten viskas išeis su visais defektais. Nu ir va, dar nežinau, ar esu matęs drifto trasoje, kada jėsa, bet man atrodo, irgi visai neblogas turėtų būti variantas. Patikimas kažkiek galima net, jau jeigu labai norit V8 įsidėti, tikrai svapas turėtų būti paprastas, tai žodžiu. Aš, tarp kitko, tu sakei, nematei, o aš kažkada buvau Autoplus Drift Matsūryje Kuršėnuose ir mačiau su pilku tokiu, vilniečiai, su sidabriniu ar pilku, važiavo būtent įsidėję V8 iš Lexus'o tą vieną Suzuki legendinį 4 litrų V8 motorą. Nu, žiauriai. Man iš tikrųjų fainas kėbulas, man tokia per mažai meilės gavusi trečios serijos BMW alternatyva yra šitas modelis. Ja. Bet aš po to karto nelabai ir mačiau, gal sunkiai sekėsi važiuoti tiem žmonėms, aš nežinau tiksliai tos istorijos, bet tiesiog yra įdomi platforma. Tai va, tai tokie vat, mano išskirtiniai drift automobiliai, o kas norit važiuoti greičiau ir skersiau, tai aš suprantu, Matas turi visko, ko aš reikia. Turiu, taip, aš Karolis čia padarė tokį pasirinkimą pradžiamoksliams arba tiems, kurie gal ieško daugiau winterbeaterio kažkokio, ar ne? Jo. Aš suradau tokių skelbimų, kur pardavinėja jau paruoštus automobilius, į kuriuos galite atsisėsti ir iškart važiuoti į driftą. BMW 330 EKM6 jau yra gerokai pigesnis pasirinkimas negu su kregždė važiuoti į driftą. Ir matome anglišką registraciją, vairas bardačiokia, kaip sakant, apklijuotas visas Autopliuso liveriu, lipdukais. Bet irgi, ratai išnešti į šonus, na, žodžiu, šiek tiek paruoštas automobilis driftui ir, kas svarbiausia, mechanas ir 107 kW. Tai tikrai kažkokia mėgėjiška lyga nuvažiavus gal. Vels. Jo, čia tikrai vels. Kitas automobilis yra taip pat panašus, lietuviai drifte mėgsta BMW. Čia jau yra kupė kėbulas, matau, kad žmogus tikrai prijaučia Alytui, didžiuojasi Alytumi. Drift taksi visokie, lipdukai, įdomi ta bagažinė tokia, su tokiom lempom, klausyk, pašalintam. Čia jau turbūt bus jinai iš stiklo pluošto, gali būti, lengvesnė, gali kad būti. Ašis gali neslysti. Nuotraukų nėra daug, bet man kas patinka, prie tokių skelbimų būna surašyta viskas, kas yra padaryta automobiliui. Tai, žinai, ir naujas lopšys su homologacija, ir diržai su homologacija, ir visokie išsukimai, rankiniai, visi kiti dalykai. Žodžiu, smagu. Toliau kitas yra variantas, jau mes einame prie kregždės ir iškart kylame kainą į viršų. 6 000 eurų, Klaipėdai parduoda. Kas man patinka iš karto, ratų išsukimas. Aha, išsukimas padarytas. Sulūžo šarnyras, ne problema. Susukite vairą ir pasikeiskite šarnyrą. Ta prasme, čia yra toks lokas, kad oho.
Ir taip visai tvarkingai galiu pasakyti, atrodo, tie ratai išnešti, bet uždėti kažkokie arkos kažkokios uždėtas, overfenderiai vadinami, matau, masės gesinimas yra padarytas, tokios visai tvarkingai atrodantis, aha, jau toks, netgi sakyčiau, gal į kokią semi-pro lygą būtų galima sėsti ir važiuoti. Ir su lankais, tai... Ir su lankais, ir su vat, kažkokiam aliuminio plokštėm vietoj kilimėlių, sėdinės tvarkingai pakabintos. Na, toks tikrai galiu pasakyti, kad paruoštas atrodo bent jau pagal reglamentą. Sportinis pasas yra. O ten šaltkrepšis bagažiniai? Čia tikriausiai yra... ne, čia tikriausiai yra akumuliatoriaus kažkoks laikiklis dėtuvė ar kažkaip panašiai. Toliau dar aš radau, aišku, lietuviai labai myli BMW driftę, nes tikriausiai priežastys paprastos. Labai pigu, detalių pilna, šrotai pilni detalių, motorų kokių tik nori gali prisisvapinti, bet radau ir E30. Ir E30 irgi su kažkokiu visai įdomiu tokiu bodykitu, visai simpatiškai atrodo be lipdukų. Aš iš tikrųjų mėgstu sportinės mašinas be lipdukų. Jo. Kažkaip įdomiai atrodo. Spoileris toks, gal truputį kažkokio piktumo trūksta tam gale, bent jau mano manimu, gal ratų kitokių norėtųsi, ne? Nemažai ko, ir ratų, ir spoilerio. Ir taip pat pilnas salonas, sėdynės visokios, diržai, na žodžiu, tokių driftui skirtų automobilių tikrai yra. Iš tikrųjų, surasti juos kartais yra visai sunku, bet jeigu išsifiltruosite pagal, sakykim, jūsų žinomas markės ir parinksite, kad rodytų tik tais automobilius su mechaniniam pavarų dėžėm ir daug arklių, tikėtina, kad ten bus ir kažkokių drift karų. Galit pabandyti į paiešką įrašyti drift, tiesiog žodį drift įrašyti. Ir kai įrašai žodį drift, man išmetė du automobilius. Ir mes einame prie Nissan platformų. Abudu yra su 2 GZ motorais. Tai vienas yra 14 500 eurų vertės. Bet tai čia jau gal... 700 pamarklių. Tai gali nusipirkti ir iškart važiuoti, manau, jau aukštam lygyje į kažkokias varžybas, gal net Rygoje ar kažkur aplink. Tik jau reikia mokėti vairuoti. Jau matosi ir konstrukcija pritaikyta tokia kontaktiniam sportui. Nebe gatvinė ne, čia jau. Ne. Čia jau į, va, duslintuvo ilgis 50 cm. Ir išeina duslintuvas per variklio gaubtą. Ir per priekinį stiklą matysit ugnį. Kaip šaudo. Tai jeigu žiemą priekinis stiklas truputį prišalo, launch kontrolas, plyta ant gazo ir nu, žiemą stokiu nelabai pavažinės, ne, čia reduktorius virintas. Tai nelabai. Tik šonu. Tai va, tai toks yra Nissanas. Kitas Nissanas turi labai įdomų išdažymą. Ta prasme, kažkam pasirodė visai gera idėja. Taip pat vėjo variklis yra Supros, arba tas vadinamas 2 GZ, 500 pamarklių. Žiūrėk, kas yra padaryta su vienu žibintu. Atsieit tokia kraujo dėmė, žinai. Atsieit nutrenkė. Jo. Tai, bet matosi, nuotraukos padarytas iš veiksmo. Automobilis tikrai turėtų visai neblogai tarnaut. Tai... Šiaip tai turėtų visos drifto mašinų nuotraukos taip ir atrodyti, o ne stovinčios kieme, kad pamatytum, kiek putų ir debesų pridaro. Taip, taip. Na, aišku, stovinčios kieme irgi gerai, nes tau lengviau susidaryti įspūdį apie mašinos būklę. Tada, kada jinai važiuoja, tai ten viskas būna susilieję, ten būna truputį ir meno įdėta į tas nuotraukas. Bet jo, su drift karais maždaug yra tokia situacija. Ir šitas konkrečiai parduodamas už 14, beveik 15 tūkstančių eurų. Jau matau, kad 16 lankytojų įsiminė ir turbūt laukia to momento, kada pardavėjas kainą truputį pamažins. Nes jau drifto sezonas, tai ką čia rugsėjai, spalis ir visa gera? Nu, gal dar lapkritį kas nors iššaus, priklauso, kaip čia bus su visokiais karantinais, bet taip, pamatysim. Iš tikrųjų, kalbant apie drift karus, aš pastebėjau, kad kai kurios mašinos turi daug arklių, bet yra sąlyginai, na, nebrangios. Tai, sakykime, ten kai kurie BMW 203 arklių galima surasti už kokius 2,5 tūkstančių eurų. Jo. Gaunasi visai geras kainos ir kilovatų santykis. Ir mums dar turbūt žmogus vienas ir klausė, ar ne? Buvo taip, ta užklausa. Sako, parodykit man, prašau, geriausią eurų ir kilovatų santykį ir mes su Matu jau kaip nėrėm į auto pliusą, tai pas mane tai čia gal 10 tabų jau įjungta yra. Tai Karoli, gal tada nuo tavęs ir pradedam. Aš ties kažkurio vieta, man atrodo, kad įsitirkti. Aš pasirinkau tai tokius... Nuo pačių pigiausių pradėjau kilovatų, tai...
šitas Sabas su 3 litrų varikliu, beveik 400 eurų, taip. Kilovatų 147, tai čia gaunasi 4 eurai 14, ne 4 čia, eurai, ne šitas. 2,7 euro už 1 kilovatą, tai čia yra pats pigiausias mano rastas kilovatas. Toliau, pavyzdžiui, yra, jeigu norisi šiek tiek prabangesnio kilovato tokio, tai yra Jaguar XJR su 4 litrų varikliu, 235 kilovatai, 1700, ir čia gaunasi 7,23 eurai už kilovatą. Bet aš truputį įsiterpsiu, bet įsivaizduokai būtų faina. Pavyzdžiui, žmogus sako, o turiu tiek pinigų ir noriu tiek kilovatų. Labai paprasta, išsivedi tokią priklausomybę ir supranti, ką gali nusipirkti. Taip, tai mano, pavyzdžiui, jau pats toksai kilovatų šito viso palyginimo pats mėgstamiausias egzempliorius yra Brabusas. O aš, žinok, aš to pasakysiu taip, aš šitą Mercedes esu susiradęs ir esu pasirašęs, kad čia yra 14 eurų už 1 kilovatą. Taip, 14 eurų už 1 kilovatą. Koks jisai geras, koks, pasižiūrėkite. Bet šitą. Čia tie kilovatai, tai nu, tie tokie tikri kilovatai, taip, kur taip, gera taip, mėgautis taip. Ir džiaugtis, kad va, paspaudžiau gazą 14 eurų, va, taip veža gerai. Aiškis, čia toks patrankytas. Galėtų būti vietoj tachometro. Žinai, kaip pas Bugatti yra arklio galios, tai čia galėtų būti eurai. Už kilovatą. Už kiek tu eurų dabar spaudi gazą. Ir kai jau ant redline, tai rodo, kad pilnai kainai išnaudoji mašinas, jau nei vieno euro, nei vienam kilovatai nebelikė. Yra, nu čia tokie kilovatai. Bet jo kaina yra 5000, beveik 200 eurų. Ir iš tikrųjų turim 5,5, čia parodyta 5,5 litro, čia S600, tai čia tas yra V12 variklis. Taip, V12 čia. Kur fantastinis garsas ir visi kiti dalykai. Ir tik tai 5200. Toliau, jeigu, pavyzdžiui, norisi jau kilovatai, su kuriais galima važiuoti ir poskyje, jie gerokai brangsta, tai štai 22 eurai už 1 kilovatą jum nupirks va tokį Civicą. Palauk, Civicas su daug kilovatų? Čia kažkas gali būti kažkur pakasta. Čia pakasta, labai pakasta. Štai komentaras. 400 arklių, 400 newtonų, 1 toną. Tai čia labai geras ir galios santykis į kilogramą, geras galios santykis į eurą. Tai nu va, toksai Civicėlis, jisai iš nuotraukų, tai atrodo, kad dalyvauja ne žiedė, o dragė. Nu, iš tikrųjų, bet su priekiu varomu ir su tiek sveikatos žiedę važiuoti turėtų būti truputį sunkoka, aš manau. Čia vat, žmogus vat, pilasi beje tik tai etanolis. Vargšas tai turi 5 degalinės visoje Lietuvoje, jo. Kur gali tikriausiai užsipilti degalų. Tai jo, sėkmės ieškant. Aš dar įsiterpsiu, kalbant apie Civicą. Prisimenu tokią istoriją, kaip vienas žinomas žiedinių lenktynių žmogus, kažkada senai, kokiais 2008 metais turėjo Civicą su turbo, buvo 300 arklių ir atvažiavo bachurėliai, sako, mes norim pavairuoti, žinai, kaip būna tokių taip. Pilotų bandytojų. Tai sako, aš jūs gal geriau pravešiu. Tie bachurėliai nebenorėjo pirkti tos mašinos. Toliau, 18 eurų su centais už 1 kilovatą jums pirktų Audi TT. 544 arklio galios, 400 kilovatų. Esu matęs, aš tą automobilį kažkada liūdnai stovėjo prie vieno serviso. Tai, nu, atrodo įspūdingai. Vidui, aišku, jisai toks tikriausias drakonas, toksai Mad Max. Pažiūrėk, kokias durų apšaipkės. Apie kokią mes ergonomiką kalbam. Viskas. Čia yra Audi ir ergonomika. Ir kažkas įkišo labai didelį kažkokį skiriamą į daiktą tarp jų ir dar ant galo yra lipdukas parašyta kažkodėl varovas, tai nežinau, gal jisai ralyje pravažiuoja pats pirmas ir visus išvaiko, nežinau. Tai va tokie mano findingai būtų iš euros už kilovatą, bet tu girdėjau kažkokių radai patį pigiausią kilovatą. Jo, tai tavo geriausias buvo 2,7 euro už kilovatą, kiek aš prisimenu, čia buvo Sabas, ar ne? Sabas, va, toksai. Sabas 9,5, čia Airo turbūt tas yra ta versija, ar ne? Jo. Ta galingoji. Universalas, va. Tai Karoli, aš turiu, žinok, už 1 kilovatą 2 eurus. Ir nepatikėsi,
Ta mašina yra nuvažiavusi 600 tūkstančių kilometrų. Ir tai yra Opel Vectra. Paprastas automobilis, tiesiog mes turime 200 eurų kainą ir turime 100 kW. Taip. Labai paprasta matematika. Tiesa, reiktų atkreipti dėmesį, kad yra parašyta, jog variklio defektas. Mhm, tai ten tų kilovatų PEM bus dabar likę, tai 4 eurų už kilovatą. Klausimas, ar nebus kilovatų tiek, kiek yra starteryje. Jo. Bet dar radau kitą vieną visai įdomų variantą, yra Faetonas. Mhm. 4,2 litro variklis, truputį daužtas, na, gal netgi netruputį, bet iš tikrųjų man vėlgi patinka tas salonas gražusis, čia yra turbūt ilgoji versija, nes aš matau, kad aha, netgi ne trijų vietų, ir mes turime 206 kW už 1050 eurų. Tai ir dar benzas dujos, tai tas kilovatas dar pigesnis. Dar pinga, realiai. Gaunasi pigesnis kilometras už kilovatą. Čia, nežinau, Pitagorą reikėtų išsikviesti, kad visą formulę sudėliotų. Jo, kažkokia diferencialinės lygtis prasideda ir kiti baisūs dalykai. Ar tu dar kažką, Karoli, turi pasižymėjęs iš tokių įdomesnių automobilių, ar man dar parodyti vieną mažytę razinką? Parodyk razinką, o aš dar paprašysiu visų žiūrovų, labai tas, žinokit, geras mūsų eurai kilovatai žaidimas, tai jeigu jūs kažką tikrai rasit gero, siūskit ir mes būtinai aptarsim, nes neišsemiamas klodas pasirodo. Ar tu neturi, Karoli, tokios slaptos svajonės atsisėsti visureigį ir važiuoti ten, kur veda ne kelias, bet kompasas? Ne. Aš turiu. Aš turiu. Ir man šitas Mitsubishi Pajero, 3 litrų, mechaninis, benzinas, yra visiška fantastika. Pažiūrėk, jis turi pūstas arkas, didelius all-terraininius ratus. V6, turi oro paėmimą išvestą ant stogo. Tai ta prasme, atsisėdi dviese ir važiuoji ten, kur veda kompasas. Fantastika. A, tai taip du telpa? Ar galima keturiesą? Galima keturiesą, bet ant galinės sėdinės reiktų sudėti visus daiktus. Palapinė, mėgmaišiai, šašlikinė, šašlikas. Tie džipukai, va, dviejų durų, jie kažką tokio turi. Taip. Žavėsio labai didelio, nedaug jų tėra gatvėse. Ir žmogus yra nufotkinęs netgi visą istoriją aptarnavimo, tai matosi, kada buvo koks, latviškai sakant, nobraukums, lietuviškai sakant, rida. Tai iš tikrųjų visai nieko variantas, sakyčiau, be 5 minučių Pajero Evolution. Jo, be 5 minučių. Be 5 minučių Pajero Evolution. Čia nuo 0 iki 100. Taip. Atvaro Evo už 5 minučių Pajero. Taip. Stovis geras visą info telefonu. Tai nežinau, tiek tikriausiai būtų šiai laidai, ar ne? Labai daug pliusų. Labai daug pliusų, labai daug visokiausių įdomių skelbimų. Tai tikrai raginame atsiųsti kažką įdomiaus, ką randate mums per Facebook arba tiesiog įmeskite čia į komentarus po šito video, palaikinkite, pasubscribinkite Auto Plusą ir likite su mumis ir vienais pliusais. Iki. Iki.